Labą dieną, su jumis kanalas Taro akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė ponui G. Ir jūs, ponas G, norite sužinoti ypatingai dėl santykių, teigiate, kad jums nesiseka su moterimis, norite sužinoti, ar sutiksite moterį, su kuria sukursite šeimą. Tai aš kaip suprantu, čia toks platesnis klausimas, todėl kad smulkesnius įvairius įvykius žiūrėsime maždaug metams. Ir moters sutikimas gali būti metai laiko per trumpas laiko intervalas, tai vat šitą vienintelį klausimą tokį gan rimtą pažiūrėsime apskritai neribuotam laikui ir ką kortos pasakys, žiūrėsim. Taip pat jūs nurodėte konkrečią moterį, paskutinę, su kuria turėjote santykius, išsiskyrėte ir norite taip pat apie ją žinoti, kokia buvo arba yra situacija dėl jos. Taip pat norite žinoti, kas jūsų laukia įvairiose gyvenimo srityse, sveikatui, finansus, šeimo ir taip toliau. Taigi ir pradėsiu. Pirmiausia, kadangi jūs nurodėte savo paskutiniosios moters gimimo datą, tai pagal stichijas judu buvote dėja absoliučiai nesuderinami. Momentais jūs buvote idealiai suderinami. Žiūrėkite, kodėl. Jūs pats esate gimęs visiškai ant stichijų ribos. Jūs veikia dvi stichijos, ne viena stichija. Jūs veikia pagrindinė stichija ir gretutinė stichija. Kai jūs veikia gretutinė stichija, tada jūs su šita moterim savo paskutinę buvot idealiai suderinami. Bet kai veikia pagrindinė, absoliučiai nesuderinami. Taigi, jums galėjo atrodyti susidaryti vaizdas, kad jūs tiesiog gyvenote tai viskas aukštumoj, tai viskas įduovė, tai viskas aukštumoj, tai vėl viskas blogai. Va šitaip. Taigi, žiūrėsime dabar dėl šitos moters, kaip čia viskas buvo, nes jūs dar užsiminate, kad jinai galimai buvo jums neištikima. Taigi, žiūrėsime, kokia buvo situacija. Kągi pradėsime nuo jos. Ką jinai galvoju apie jūs. Kaip apie draugišką, mielą žmogų, galėjo netgi galvoti apie vaikus, nes dvi vaikiškos kortos, galėjo labai rimtai apie jūs galvoti. Ir norėjo jūs turėti, norėjo su jumis būti ir norėjo, kad jūs būtumėt jos vienintelis ir norėjo su jumis stabilumo. Po to, jinai dar iš jūsų laukė kažko. Jūs kažko jai nedavėte. Ji pirmiausia iš jūsų tikėjęs kažko tai. Ar tai materialaus, ar tai emocinio. Pagal šitą kortą, tai atrodo emocinio daugiau visko tikėjosi. Toliau, pagal šitą kortą, kažko materialaus labiau tikėjosi. Taigi, kortos gan neblogos. Gan neblogos, jinai turėjo daug su jumis kažkokių tai, na, planų, gražių planų. Jinai norėjo tų santykių ir norėjo, kad tie santykiai būtų, pagal jos supratimą, kad būtų rimti, gražus, geri, patikimi. Jos jausmai jums. Darbo korta, liūdesio. Ir jūsų kortą. Žinot, jinai jūs mylėjo, jūs buvote, kas be ko jai svarbus, nes jūs krentate į jausmų vietą pas ją. Tačiau kažkodėl situacija su jumis ją labai liūdino. Gal jūsų darbas, gal jos darbas turėjo įtakos jūsų santykiams, kitaip tariant, neigiamos įtakos. Todėl, kad čia yra grinai darbinė korta, tai gali rodyti, kadangi jūs čia krentat, gali rodyti jūsų darbą. Toliau rodo nuliūdimą ir jūs. Jinai galėjo liūdėti dėl jūsų darbo. Galėjo liūdėti vėlgi dėl finansų, kad jūs turite kažką daryti, jūs nedarėte to, ko jinai norėjo. Ir labiau santykiai, tokie suprantat,
Jei pradėjo atrodyti, kad ją santykiai su jumis labiau liūdina negu džiugina. Apie kitą vyriškį kortos nerodo. Kortos rodo konkrečiai jūs. Va yra jūsų pagrindinė stichija, čia yra jūsų korta. Jūs priklausote pagal pagrindinę stichiją vandens stichijai ir jūs esate taurių karalius. Ką jinai planavo dėl jūsų su jumis? Norėjo gero gyvenimo. Norėjo įsipareigojimų, tačiau nenorėjo didelės naštos. Norėjo bendrų namų, norėjo džiaugsmo. Dabar kas šitas sunkumas? Sunkumas kažkokiuose konfliktuose. Buvo konfrontacija. Judu dėl kažko tai pykotės. Jei buvo vien dėl to sunku, kad buvo nesutarimai. Pažiūrėsiu dabar jūsų pusę, kas čia su jumis, dėl jūsų, kas pas jūs. Ar jūs čia mąstėte apie ją? Taip, jūs mąstėte apie ją, jinai iš korto krenta, jinai jūsų galvoje irgi buvo. Jūs buvote jos širdyje, jinai buvo jūsų galvoje. Ir šalia saulė krenta, jūs labai norėjot smulkiai viską apie ją žinoti. Ir žinot. Kažkoks gudravimas yra, kažkuris iš jūsų, arba jūs, va čia jūsų mintis žiūrim, arba jūs galvojate, va jūs ieškojate ir galvojate, kad jinai kažką gudrauja. Galimai jūs jie nepasitikėjote, arba jūs pats turėjote ką slėpti nuo jos. Jūsų paties jausmai tai moteriai. Va žiūrėkit, jūs pats savotiškai manipuliavote situaciją. Jūs norėjote, kad viskas būtų irgi pagal jūs, kad būtų jūsų rankose viskas. Krenta magas. Vat pas jūs tai gudrumo daug krenta. Ir toks vat išėjimas iš situacijos. Žinot, jūs norėjot, kad viskas būtų pagal jūsų... Vat jūs ir nesusiderinot. Jinai įsivaizdavo jūsų buvimą kartu vienai. Jūs įsivaizdavote visiškai kitaip. Vat ir viskas. Viską, absoliučiai viską, ką jūs sugudravote, tai buvo ne jūsų naudai. Absoliučiai ne jūsų naudai. Šita moteris buvo pakankamai išvalgi, pakankamai protinga, intuityvi ir viską, ką, kokias jūs mėginote, kad ir mažiausias manipuliacijas atlikti, jinai viską suprato. Kokie jūsų planai buvo su šitą moterim? Vat pas jūs buvo planai šeimai, tačiau tie planai buvo iliuziniai. Jūs kažką netaip įsivaizdavote. Jūs įsivaizdavote visai kitaip. Visai kitaip, arba žadėjote kitaip, arba sakėte kitaip, arba vilčių suteikėte vienokių, bet susidaro vaizdas, kad na, ne viskas taip pavyko, kaip jūs sakėte, arba kaip netgi pats įsivaizdavote. Gavosi taip, kad jūs suteikėte daug vilčių jai, o pagal iliuzijų kortą ne viską... Padarėte, ko jinai tikėjosi iš jūsų. Taip išeina. Pinigai. Dar finansuose kažkokie tai. Va čia darbas, pinigai. Be to raitelis, tai aišku, ir judėjimas kelionė. Darbas, judėjimas ir finansai irgi daug turėjo įtakos. Du kartus jau darbas kartojasi jūsų situacijoje. Ar tai jos darbas kažkoks tai buvo, ar jūsų darbas darė įtaką neigiamą jūsų santykiams? Dabar taip, nepamačiau absoliučiai pas ją neištikimybės. Kortos neparodė, kad jinai buvo jums neištikima.
Bet, bet pagal šitą susipykimą galėjote jūs jai kažkokius tai priekaištus pareikšti arba įtarinėti ją visai nepagristai. Jeigu jūs ją nepasitikėjote, pavyzdžiui, arba, na, jums galėjo atrodyti, kad jinai neištikima ir jūs davėte jai tai suprasti, tai žinoma, irgi pablogino santykius. Matyt, pats neiškrito daugiau jokio vyruko, jokio karaliaus neiškrito, kas galėtų bent menkiausią įtarimą sukelti, kad jinai buvo jums neištikima. Dabar pažiūrėsiu jūs, kodėl jums šitai neina, sakot, nesiseka sukurti. Nesiseka sukurti santykių, kodėl? Nu, ir vėl kažkoks gudravimas. Žinote, jūs turite pats su savim būti sažiningas, tikrai savo atsakyti į klausimą, ar jūs nei truputėlio negudraujate su moterimis. Nes pas jūs antrą kartą krenta korta, kuri nurodo, kad jūs mėginate kažką tai daryti gudriai arba sakyti gudriai. Ir tai jums neįnauda. Dar kartą kortos sako, kad va, tas mėginimas su moterimis sugudrauti savo naudai jums atsisuka priešai ir sugadina santykius. Nu, griūtis iš karto. Nemėginkite nei vienos moters apgauti, nemėginkite nei vienai moteriai žadėti to, ko nepadarote, nemėginkite nei vienos moters, ten sakykime, nepagristai kažkaip įtarinėti, priekaištauti ar kaltinti. Tai visada iki šiol ir toliau sugriaus santykius, tai yra didelė problema. Nesusišnekėjimas ir konfliktai. Ką jums reikia daryti, kad tie santykiai su kita moterimi būtų? Vat šeiminė korta rodo finansus. Nu, finansus labai žiūrėti ir žiūrėti visas vyriškas savybės, emocijas, finansus, vyriškas savybės, kurios reikalingos šeimoje. Be to, jeigu jūs kažkokių tai įsipareigojimų nenorite prisijimti, tai aš rodo kaip vienišiaus kortą, o čia sunkumas, lyg nusisuktumėt nuo sunkumų. Reiškia, neišeis sukurti santykių, jeigu nebūsite pasiruošęs ne tik į va čia džiaugsmą imti, bet ir sunkumus lygiavertiškai priimti. Ne vienų santykių nepavyks jums sukurti, kurie būtų lengvi ir be jokių problemų, be sunkumų ir įsipareigojimų. Toliau pažiūrėsiu, kame dar čia yra. Ar kortos dar parodys kažkokiu tai jums patarimu. Ir vėl magas manipuliatorius. Kodėl jums krenta kažkokias... Paslaptis, manipuliacijos, mėnulis, nestabilus emocinis fonas. Dar kartą, va čia vėl tas pats. Atsakykite pats savo į klausimą. Ar tikrai viską pats darote teisingai, pagristai? Ar tikrai negyvenote iliuzijoje? Ar tikrai jūs pats neturite kažkokių nuotaikų sviravimų? Ir be to, ar neturite, va, kartai žmonės net patys nesupranta, kaip jie įpratę pasąmoningai arba netgi negalvoja, kad aš specialiai manipuliuoju kitų žmogumi. Jūs tiesiog paskaitykit kokios nors literatūros, kas yra emocinis manipuliatorius, nes vėl dvi kortos iškrito, kurios nurodo į tai, kad jums labai trukdo jūsų paties elgesys, ne tai, kad užmėgsti santykius jūs galite, bet toliau išlaikyti santykius gerus, pakilime, aukštumoj, kad tie santykiai eitų į viršų, gerin. Va čia pas jūs yra problema, kad jūs išlaikyti tos santykius, turite kontroliuoti savo elgesį. Vat kame yra reikalas. Bet to mėnulis yra moteriška labai korta ir gili intuicija. Jeigu jūs tik
Atrodo, vieną, antrą, trečią kartą viskas tvarkoja, bet per laiką moters intuicija toj pat išduoda, kur jūs esate ne iki galo su ja, ar ten atviras, ar sažiningas. Ir tas vat, nors menkas, kad ir jūs pats nesuprantate savas manipulacijas, moteris pradeda toj pat perprasti. Ir santykiai toj pat blogėja. Ką jūsų sutiktos moteris daro blogai? Yra iš karto dvi moteris. Aha. Pirmiausia, senas nuoskaudas primena. Trys moteris net pas jūs iškrito. Kartuojasi senos nuoskaudos kažkokios. Tam tikri galbūt iš praeities, jos buvo ir praeityje įskaudintos kažkokiu tai santykiu. Pagal velnio kortą jos irgi per greit prisiriša, kai kurios galbūt per greit prie jūsų prisiriša. Per greit iš jūsų tikisi visko, per daug visko nori. Aišku, rimtų santykių ir santokos ir visko ir visko. Ir po to jaučia emocinį kažkokį trūkumą ir alkį. Per daug moteris susikoncentravusios į romantiką ir meilę. O kai kurios per daug į praktiką ir finansus. Žodžiu, moteris, nu tokio balanso reikia. Reikia balanso daugiau moterims. Va čia jų klaida yra. Ir aišku, per greitas prisirišimas ir jūsų įsimylėjimas irgi savo duoda. Čia jūsų sutiktų moterų klaidos. Gerai, dabar žiūrėsime, kaip jūs, kad sakote, klausimą užduodate, ar jūs sutiksite moterį, su kuria galėtumėte sukurti šeimą. Na kągi, ne šiems metams, bet apskritai pažiūrėsime, ar jūs sutiksite, pažiūrėkit, jums atsivirti šeima ir konfliktas. Jeigu jūs nepakeisite savo va tokio, kai kada tokio, nu žinot, konfliktiško požiūrio, į santykius gali kortą rodyti, kad ir vėl gali būti skirybos su moterimis. Gerai, žiūrėkim, aplamai, ar sukursite šeimą, ar vėl magas, nu pažiūrėkite. Nu, jūs tikrai neįsižeiskite, aš ne šiaip savo šneku, vat kortą vėl rodo, vat magas. Vėl jūs kažkaip, suprantat, magas tai yra, aš vienas, aš pats, aš viską žinau, aš viską galiu, viskas bus pagal mane. Ir vat jūs, galbūt jūs pats net nejaučiate, kokius jūs tokius, žinot, manipuliatyvius veiksmus atliekate, kad veikiate pats prieš save. Ir pradedate nejaučia tos santykius su moterimi griauti. Be to, ne pirmą kartą krentantis magas gali rodyti į tam tikrus negatyvius maginius veiksmus. Aš labai nemėgstu sakyti, kad jums gali būti negatyvas iš kažkur siunčiamas. Pavyzdžiui, čia iškrito keletas moterų. Jeigu jūs išsiskyrėte su moterimis ir, pavyzdžiui, buvusiosios moteris liko su nuoskauda, tai gali ir nuo jų tęstis šleifas ir negatyvas, nes magas tai yra magiška įtaka kažkokia. Pagalvokit apie tai, gal jums reikia kokio nors, pavyzdžiui, apsauginio ritualo, kad sugriauti negatyvą, užsidėti apsaugą, kad nebūtų jokių maginių įtakų ateičiai jums ieškant savo poros ir laimingai kuriant šeimą. Tai va. Žinot, vėl rodo griūtį ir konfliktą.
Griūti ir konfliktą kartu su maginė įtaka. Jums reikia pirmą sugriauti kažkokias negatyvės įtakas ir kaip magas jūsų kai kurie veiksmai yra ryškiai neteisingi, kurie greuna santykius. Pergalvokite, pergalvokite. At, pavyzdžiui, turėjote vis vien kortos rodo keletą variantų, keletą moterų ir pagalvokite savo elgesį, savo mintis, nerimą. Kada prasideda, dėl kokių priežasčių pirmieji kokie nors signalai, priekaištai, nesutarimai. At, praanalizuokite ne moteris, bet save. Save, kad atrastumėte bendrą kažkokį tai bruožą neigiamą, kuris kiekvienose santykiuose turėjo įtakos neigiamos. Ir mėginkite tai kontroliuoti. Vėl rodo žinia, tai yra vėlgi magiška korta. Taip, ką jūs aiškiai suvokite, informacija ir nauja moteris arba vaikų korta. Gal pas jūs mintis jau, kad norite vaikų. Moters ieškote, kuri irgi norėtų vaikų. O nematote, kažkaip yra gynyba. Ir kad jūs kitą kartą pareiškite per griežtai kažką. Būnate mažai lankstus, tai irgi trukdo santykiams. Matosi, kad jūs bendrausite nuotoliniu būdu, gal ir dabar ieškote, gal sėdite kokiose pažinčių portaluose, socialiniuose tinkluose, nes toliau, čia žiūriu jau ateitį, gaudysite ryšį ir mėginsite išsirinkti moterį. Tai po pasaulį. Matote, gaudysite ryšį po pasaulį, bet jūs norite vat, pakankamai, kaip jums pasakyti, pakankamai aukšto lygio moters norite. Na, tada turite ir pats atitikti tą moterį kažkuriuo tai lygiu. Nebūtinai, jeigu jinai, pavyzdžiui, išsilavinimą už jūs aukštesnį turės, tai jūs galite kompensuoti tai, tai nežinau, savo dosnumu, ten ištikimybę arba gerumų, meilę, ar ten kokiojais nors pareigų atlikimais. Juk jį galima poreikius vienas kito patenkinti, net jeigu jūs ir norite aukšto pakankamai lygio moters. Nes čia matot ratas, vainikuotas ratas, tai čia pakankamai aukšto lygio moters ieškote. Jūs vėlgi nenorite bet kokios. Gerai, kaip matote pats. Aišku, norite mylėti, būti mylimas, norite gerai moteris. Rodo kaip buvusiasis, arba rodo, kad jūsų gyvenimą ateis kažkokia tai vieniša moteris, išsiskyrusi greičiausiai, arba labai jau vieniša. Viltis ir baimės. Kažkodėl tai yra ir viltis, kad jų, tarp jūsų bus mainai, bet ir baimės, kad nebus tarpusavio mainų lygių. Kom viskas baigsis? Žinot, rodo jums judėjimo automobilį vadžias. Korta rodo, kad jūs dar kažkur važiuosit, kažkur judėsit. Ir aišku, korta rodo, laikykit viską savo rankose. Jinai pranašauja, kad jūs galite, aišku, sukurti čia be to rodo naujus santykius. Aišku, kad tie nauji santykiai bus jie. Ir čia moteris iškrenta, kad ta moteris bus kažkokia tai vieniša, bus jinai. Bet yra koreguotini tam tikri, reikia koreguoti truputėlį savo veiksmus arba požiūrį, kad tie santykiai laikytųsi. Užmėgsti, aš matau, ne taip sunku jums santykius, bet juos išlaikyti sunkoka. Todėl permainų reikia vat savyje, savyje. Konkrečiai dabar čia šeimos nerodo. Čia, čia ir čia kortos rodo, kad gali būti pavyzdžiui, daugiau daugiausiai gali būti pirmiausia, nėštumas, santokos nematau, tai gali būti šeima be santokos. Nėštumas gali būti, pažintis gali būti.
konkrečiai kokiu nors sužadėtuvių arba santokos kortų nėra. Bet taip, va tokia savotiška šeima sukurti, turėti vaiką, taip yra rodoma moteris, kuri, su kuria jūs turėsite vaikų. O ar kartu gyvensite, yra didelis klausimas, todėl kad turėsite ir savo veiksmus koreguoti, kad santykius išlaikyti. Nes yra vienas sakyti, kad gyvensite, taip aš galiu pasakyti, gyvensite kažkiek. Bet kiek ilgai, norisi ar ne šeimą sukūrus, gyventi ilgai ir laimingai. Tai va, jeigu savęs nekoreguosite ir reiškia, leisite savo emocijom, prastom mintėm lietis vėl į paviršių, gali būti ir vėl tas pats. Nesvarbu, kad moteris lauksis, nesvarbu, kad bendrą vaiką turėsit, o atrodo kartu po vienu stogu ir neįsiteksit, todėl kad pradėsite vėl nesutarti. Todėl reikalinga ypatingai didelė tolerancija ir žiūrėti, ar pildot vienas kito poreikius. Reikia įsiklausyti, kam, ko moteris ypatingai iš jūsų nori. Moteris turi įsiklausyti, ko reiškia jūs norit, ko jinai nori ir pildyti vienas kito poreikius. Būtinai. Tai va, taip yra šansų daug, sukursite santykius. Turėsite šeimą, vaiką, pačios santokos nematau, bet nuo jūsų paties matote, tai yra kaip karietos korta, automobilio korta ir vadžių laikymas. Tai priklauso nuo jūsų paties, kaip jūs sugebėsite valdyti šeimą, kaip jūs sugebėsite valdyti santykius ir kaip jūs sugebėsite išturėti tuos santykius, jų negriaudamas, o juos puoselėdamas. Tai žinoma, kad jūs sukursite šiame gyvenime ir santykius, ir vaiką turėsite. Svarbiausia yra toliau išlaikyti santykius. Toliau jūs domėjotės, kad pažiūrėtumėm kortomis jūsų sveikatą, finansus, šeimą ir taip toliau. Gerai, aš pažiūrėsiu jums visas svarbias žmogaus gyvenimo sritis. Ir atkreipsiu dėmesį, kur sėkmės jūsų laukia, kur įspėjimai, į ką atkreipti dėmesį, kur reikia pakoreguoti, kur reikia pergalvoti, ko pasisaugoti ir taip toliau. Koks jūs pats būsite šiais metais? Ieškantis meilės, matot, emocingas, labai norintis meilės būsite ir greičiausiai tą meilę rasite. Gal net ir šiais metais bus kažkokia tai pažintis, bet kortos čia nesieja, kad šių metų pažintis ir bus šeima. Apskritai kortos atsakė, kad taip turėsit šeimą, bet jos nepririša, kad būtinai šiais metais. Toliau, pinigai. Pinigai priklauso nuo jūsų, pinigus valdote jūs, viskas jūsų rankose, vėl išlindo jums tas pats magas, kuris šia prasme sako, aš viską galiu. Aš viską galiu uždirbti, galiu sutaupyti, galiu dirbti daug. Ir žinot ką, svarbiausia nedaryti kokių nors finansuose jums klaidų, kurias esate padaręs praeityje. Vat kokias tik praeityje finansinės klaidas esat padaręs ir šiandien gailitės, jums kyla grėsmė jas pakartoti. Tai va, ypatingai to saugokitės, kas finansuose ir svarbiausia neprarasti to, ką turite. Tai tiek su finansais. Žodžiu, uždirbti tai uždirbsite, svarbiausia žiūrėkit, kad nuostolių nebūtų. Toliau artima jūsų aplinka, netolimos kelionės, artimi draugai. Va, ir yra iškart pas jūs kažkoks tai gudravimas. Dabar kas gudraus? Ar artimieji su jumis, ar jūsų artimiais, ir žiūrėkim, kas čia dar, moteris. Žiūrėkit, moteris jūsų gyvenime irgi bus, šiais metais jūs sutiksite kažkokią tai moterį, štai jūs ieškote jau jos, sutiksite moterį, bet vėl su moterim pas jūs, matot, jau rodžiau, kad jūs kažkur gudraujate. Dar kartą sakau, nebereikalo kortos trečią kartą metą jums tą pačią kombinaciją. Negudraukite su moterimi.
O rezultatą turėsit vėl tokį pat, vėl galėsit sakyti ir vėl nepasisekė santykiai. Nemėginkit jos niekaip pergudrauti, jums dėja nepavyks. Jums gali iš pradžių pavykti, jums gali antrą, trečią kartą pavykti, bet pastoviai gudrauti savo naudai su moterim bendraujant jums nepavyks. Todėl sakau, keiskit šitą momentą kažkokį. Toliau, jūsų namai, tradicijos šaknis, nekilnojamasis turtas. Nu, žiūrėkit, gera korta. Taupyti eis toliau, kaip jūs sakote, namų dar neturite, bet norite pirkti. Galvojate apie tai, taupote, tai taupykite ir toliau. Taupykite ir toliau. Meilė ir romantika. Žiūrėkit, korta iš vienos pusės gera. Tai yra pusiausvyra, tai yra, kad meilė gydo, tai yra ramybė. Viskas tvarkoj. Bet toje kortoje, žiūrėkite, yra ir minusėlis. Rutina, nuobodulys, ilgas laikas, laukimas, neaiškumas, laiko tempimas, per lėta eiga santykiuose ir taip toliau. Tai vat tokia, žinot, pilka kasdienybė. Saugokitės pilkos kasdienybės meilės santykiuose. Žiūrėkit, kažkokią žinią gausite. Ar tai naujoji mylimoji jums kažką praneš, ar dar kažką. Bet to čia tokia kaip ir teisminė korta. Gal ir vėl, žinot, karma gali persekioti, sakėte, praeita moteris buvo besiskirianti su vyru. Gal ir vėl kažkas bus panašaus, gal išsiskyrusi bus, gal dar kokie nors teismai reikalai dėl vaikų, dėl kažko ir taip toliau. Tai va, bet to čia yra gimimas, atgimimas. Meilė jūsų gyvenime atgims. Žinia kažkokią gausite. Viskas bus gerai su meilės reikalais, moteris jūsų gyvenime atsiras. Toliau, rutina, darbas, sveikata, kasdienybė. Viskas bus panašiai kaip yra. Sveikata neturėtų nei gerėti, nei blogėti, panašiai laikysis ir rutininis vienodas tas darbinis, žinot, kasdieninis gyvenimas ir darbas, kurį dirbate, irgi jį turėtumėte turėti, išlaikyti ir jisai nepasikeis per metus laiko. Bus panašiai, pinigų bus panašiai. Dabar sutartis, ar kokias nors turėsit sutartis? Žinia rodo kažkokia tai dvi vaikiškas kortas ir čia yra vaiko korta. Žiūrėkite, nauja pažintis gali būti, šalia moters yra gudravimas, nei jūs negudraukite, nei moteriai neleiskit su jumis sugudrauti, kad gimtų neplanuotas vaikas, nes tokia tikimybė yra. Bet čia yra tokia korta ir čia tos dvi kortos, ypatingai sutartyse. Sutartis tai gali būti ir susitarimas dėl vaiko turėjimo arba neturėjimo. Tai va, aiškumas kažkokiose sutartyse. Kas čia dar gali būti? Nu va, irgi labai seksuali korta. Plius, dabar darbiniuose santykiuose kažką sužinosite, žinias kažkokias tai gausite dėl judėjimo, kelionės ir vykimo. Matote, energingai lekia raitelis. Tai matyt, dar kažkur važiuosite kaip ir iki šiol pagal susitarimą. Toliau kas dėl ekstremalių situacijų. Ar bus šiais metais ekstremalių situacijų, gerų, blogų, ko pasisaugoti? Darbe. Bus kažkas tai darbe. Arba kažką išmokti reikės, arba kažką apmokyti reikės. Bet kažkas tai tokio. Bet korta nėra bloga. Turėtų čia... Aha. Vėl namus ir stabilumą ir šventę. Žodžiu, viskas į gerą, viskas tvarkoja. Gerai, čia viskas jums bus. Toliau filosofija, religija, tolimos kelionės. Na, tiesiog dvasinės vertybės. Vėl darbas. Žinot, jūsų, kaip sakoma, dievas, jūsų darbas bus. Gal ir gerai, gal ir gerai.
toliau socialinis statusas, ilgalaikiai planai, karjera, reputacija, kaip čia. Žiūrėkite, gali turėti su kažko konfliktą. Beje, kartais šitoj vietoj rodo konfliktą su tėvu. Jeigu tėvą turit, jei tėvo neturit, gali su dėde, su vadovu, su kažkokiu tai vyriškiu gali būti tokia įtampa, konfliktas, konfrontacija. Va. Dabar darbę, karjerui, kelionį, palaukit, dar vieną kortą. Vėl judėjimas. Žodžiu, judėsite kažkur toliau ir pakankamai sėkmingai, tik būtų gerai, kad nekonfrontuotumėt be reikalo arba nejudėtumėt pernelyg greitai, nes rodo greičio kortą, o čia dvi judėjimo ratas ir čia vėl tokia, žinot, kelionės korta. O plus rodo pinigus ir kantrybę. Matot, jūs turite visus šansus kažką pakeisti savo darbe, tai yra karjeroje. Jūs galite gauti ar tai sąlygas geresnis, ar darbą lengvesnį, kažką tai tokio geriau, bet galvokite, ką sakote, galvokite, ką darote, neužkirskite pat savo kelių. Jūs žinote, jums labai daug įdomių kombinacijų krenta. Jums atrodo, kad likimas būtų palankus, bet kartais jūs pats padarote klaidų ir tam užkertate, va tam geriems pasiūlymams ir galimybėms pats užkertate kelią. Pats kartais sugadinote situaciją. Taip pat būkite atidus visur, kad nesugadinti savo reputacijos. Nesipykit be reikalo, nesakykit prieš be reikalo, niekam nekirskit akis be reikalo, va šitaip, nes jums tai naudos neduos. Kaip sakoma, dar vienas koks nors papildomas priešas, juk jums nereikalingas. Toliau patikrinsiu, vat jūsų bendrai, viešumą, viešą gyvenimą, tolimesnius pažįstamus, vat kažkokius socialinės grupės, socialinę aplinką, kurioje lankotės, kaip jums seksis joje, viskas bus gerai, viskas gerai. Tai eina ir kokie nors Facebook draugai, ten kokie nors tolimesni kaimynai, tolimesni bendradarbiai, viskas atrodo, čia bus normaliai. Ir paskutinę sritį pažiūrėsiu, kas jums trukdo arba trukdys, kas gali jums trukdyti. Bet kažkoks tai neapsisprendimas arba negebėjimas suderinti tam tikrų dalykų. Jums gali trukdyti tai. Norint išspręsti, reikia nusisukti nuo emocijų ir logiškai pamąstyti. Šaltai logiškai pamąstyti. Tam tikri... Suprantate, tam tikros rungtynės arba konfliktai gali jums trukdyti. Todėl, pagal tradicijas, įsipareigojimai. Ir jeigu kartais, va čia aš nežinau, jūs to mane sakėte, jūs norite iš oficialios santokos ar nenorite, bet jeigu kartais jūs demonstratyviai bėgate nuo oficialių santokinių įsipareigojimų, tai yra blogai. Tai yra blogai ir tai yra kaip trukdis jums. Jūs nei vienai moteriai niekada nesakykite, kad jūs nesat tikras, kad pagyvensim, pamatysim, arba kaip mėgsta vyrukai sakyti, tai čia antspaudas nieko nereiškia ir taip toliau ir taip toliau. Tai jūs kaip tik sakykite, kad aš visko noriu, tik sakyk, noriu tave pirmą pažinti ir viskas. Ir net tai moteriai, su kuria jūs galbūt nesat tikras, kad su jie norit santoką kurti, jūs neužkirskit kelio, nes moteriai tai labai yra svarbu. Va taip, kortos aš čia dar jums rodo. Žodžiu, nesužlugdykite kažkokių tai vilčių ar svajonių naujos kokios nors mylimosios. Labai atidžiai kažką tai jai sakykit ar pasakokit.
Padarykit teisingą pasirinkimą, kortos sako, dėl ateities ir vilčių. Pati pirmoji korta, tai yra, kas jums trukdo, kad jūs kitą kartą neapsisprendžiate veikti. Apsisprendimo kitą kartą trūksta. Tai gali labai jums trukdyti. Prasčiausia trukdyti. Bet taip, moterį, jūs sutiksit pinigų, jūs visas galimybės turite, jų turėsite. Viskas jūsų gyvenime bus gerai, o kasdienių visokiausių rūpesčių rūpestėlių, nesusipratimo, nervingumo, žinoma, kad bus ir be to niekaip čia jau neišeis. Bet bendrai paėmus, viskas neblogai. Tik svarbiausia, reikėtų save pakontroliuoti santykiuose, bet kokiuose, tiek darbiniuose, tiek asmeniniuose. Ir paanalizuoti savo klaideles, kurių kartoti nereikėtų. Tada iš vis viskas jums klostysis kuo puikiausiai. Ko žinoma, jums labai linkiu, apkabinu. Būkit laimingas, padarykit teisingus sprendimus ir išvadas. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.